Sveiki visi, su jumis aš, GameClub 2, ir aš vėl filmuoju naują video. Su jumis, bet su manimi yra Fun GameClub, tai kitaip moksla moks, ir jisai labai laikinam. Tai pasisveikink. Jo, labai diena. Ir mes šiandien žaidžiame žaidimą pavadinimu YouTube Simulator. Jo, čia yra, nu, toksai įdomus žaidimas gana, nes apie YouTube'ą galima viską išmanyti. Jo, ir čia yra tokių gerų dalykų, ateik, ką parodysiu, fainą dalykį, kurį tau nepasakiau. Sek paskui mane. Mes eisim įrašyti savo miuziklą. Tai einam va čia, va į šitą kambarį. Ateinam pas kaukulę, paspaudžiam man jos, make song ir tiesiog dainuojam. Tararana, davai. Prisijung prie dainos. O ką man daryt? Paspauskant pas tą čuvaką, tai paspauskant jo ir make song. Palapa, kaip man jo paspaus? Tiesiog an jo paspausk. Ai, make song. Paspaudžiu. Ir ateik prie mikrofono ir tiesiog spaudinėk ant ekrano ir visą laiką. Ir po kiek laiko tau turi būti lelelė. Ir tu gausi pinigų ir subscriberių. Jo. Vat mes su Fun Game Club kuriam dainą. Jis rimtai, kas nori, kad mes sukurtumėm dainą. Su aš gavau pinigų. Kas nori, kad mes su Fun Game Club realybėj sukurtumėm dainą ir įkeltumėm. Tai surekam ant šito video. O, dabar man reikia nueiti tą kambarį ir spausk montuot. Taip. Surekam ant šito video 5 laikus ir mes su Fun Game Club įrašysim muzikos klipą. Ane? Jo. Čia 5 laikai yra gan daug, bent man. Kaip matote, aš YouTube turiu 3 milijardus subscriberių. Tai man čia kaip ir... Čia žaidime yra nedaug, bet realybėj daug. 3 milijardus... Nu, 3 milijardai, tai čia yra... Pas mane tik tai vienas subscriberis. Pas mane labai daug. Vadžiu, štai mano namai kokie. Turiu mini batutą. Ir... Be to, dar kai ką jums parodysiu fun, tai mes einame... Nusipirkti naują kompo. Einame į Upgrade. O tai kur tu dabar esi? Kur dabar čia esi? Aš einu į Upgrade, va šakiniai. Aš tai einu montuot video. Ir o kada tu tiek daug spėjai subscriberių? Aš žaidžiau biškį už kadro. Biškį nefilmuodamas pažaidžiau. Ir dabar galbūt nusipirks patį paskutinį kompą. Taip, aš nusipirkau patį paskutinį kompą. Ok. Hey, bro. A, kodėl pas mane subscriberiai nepadidėjo? Pas man kaip buvo vienas, taip ir yra vienas. Nežinau, bet to, kaip ir sakoma, aš baigiau geimą. Aišku, aš jokauju, bet aš nusipirkau pačią paskutinę kamerą žaidime ir patį paskutinį kompą žaidime. Kur tu buvai, kur tavo namai yra? Žiūrėk, tenais, kur tavo rodo pinigai, yra 3 čuvakai. Paspausk ant 3 čuvakų, surask mano vardą, paspausk John. Taip ir aš pas tave surasiu, va, John. Ir aš atrasiu pas tave namuose. Pum. Paprasta. Jo, gerai. Jo, aš varau pastatyti patį geriausią kompiuterį kol kas žaidime. Štai jisai. Dabar tu kompiuterį naują statai? Patį geriausią žaidime pastačiau. Ir aš, kaip matot, turiu jau briliantį... Aš prie tavęs prisijungiau. Aš dabar prie tavęs prisijungiau. Ok, ir turėtų matyti visą... Kur tu esi? Turėtų matyti visą mano kambarį. O čia tavo? Taip, mano kambarys. Kaip matai, aš turiu jau... Paprasta, turiu auksinę ir turiu briliantinę mygtuką. Tai kas yra fun? Kur, paro? Pas mane? Nematau, aš nematau, palauk. Tuoj prisijungiu, aš atsijungiu, didžiai. Tuoj palauk, pažiūriu, kur tavo mygtukas, ką bava. Kur? Štai, pažiūri. Pum. Bet aš irgi noriu turėt. Tai reikia su 10 milijonų subscriberių ir tada turėsim. O tai kaip man juos gaut, aš mėginau, va, tiek video daug turėjau, net 200,
spaudinėjau, tik tai vieną subscriberį už tai gavau. O tu vis, gal tau reikėtų nusipirkti naują kompą ar geresnę kamerą? Nes aš gavau tik vieną subscriberį, einu dar pamėginsiu pamontuoti miškelį. Varyk. Jei nepadės, tai tiesiog teks nusipirkti naują kamerą, nes nauja kamera gali padėti. O kaip mane nusipirkti? Aš su to ir parodysiu, bet kol kas noriu savo namus truputį pertvarkyti. Galima gauti auksinę knopkutę, aš noriu ją labai gauti. Tai reikia tam, žinok, daug subscriberių, kad ją gauti. Kaip? Taigi YouTube'ai už milijoną subscriberių galima gauti auksinę. Tai dabar sek paskui mane, parodysiu, kaip naują kamerą gauti. Oi, einu. Gali net pašokti du kartus ir... Tai kur tu čia dabar bėgi? Va čia įbėg. Ir ką čia daryt? Ir nusipirk naują kompą, kamerą, kad greičiau montuotum... O kur čia yra naujas? Tiesiog ant bet kokią spaudinėk, nusipirk, naują kamerą nusipirk ir tada tu turėsi pastatyti ją savo namuose ir daugiau video galėsi filmuoti. Nu, aišku, daugiau subscriberių, manau, turėsi. O švaraus... Aš noriu nusipirkti nusipirksiu pačią seniausią kamerą, kuri čia dabar yra. Davai. O aš... Žinai, dar tas senovinė. Nu taip. Aš turiu 4 milijardus subscriberių, mūsų tikslas šiandien yra 5 milijardai ir tada žiūrėsim, kaip Fun Game Club stebi, žaidžia žaidimą. Ir dar varome turbūt nusipirkti pačius brangiausius itemų žaidime. Taip. Wow, aš norėčiau šitų dalykų. Bet jie žiūri brangus, ką man daryt? Wow, šito tai tikrai norėčiau. O kur tu esi dabar? Parduotuvėje. Kiek turiu mažai iš pinigų, nes negaliu nusipirkti normalaus naujo kompo. Tai tu taupykis. O va aš čiuvoju, einu parduosiu savo visus itemus, kurie man yra trukdo, tai pagaliau kažką šitie žaidimo, kurie jį padarė. Ir pum, $400. Pum. 400 dolerių net? Jo. Mes einame... Nusipirkau pagaliau kompą, dabar einu montuot. Tai. Aš atgavau labai didelius pinigus. Ir net nežinau, ką man toliau daryti. Aš turiu labai daug subscriberių, turiu geriausią kamerą ir... Why not, ką man daryti? Aš tam čiuoju duosiu. Nu va, dabar galiu nueiti ir pamėginti dar nufilmuoti nu video kokį nors ir tada tai jau... O, pas man kamera kokia gera dabar. Jo, senovė neturi, tas sako, kad gera kamera. Kaip? Tu turi senovinę kamerą, kodėl tu sakai, kad jinai gera? Pažiūrėk, kokia pas mane kamera. Čia kompas, kas čia per kompas šio kino? Čia už Robux'us, nu žodžiu, toks kur tu neturi. Kaip neturi? Tu neturi, jos reikia pirkti. O aš pabandysiu nupirkti... Jo, aš dabar bėgu, aš apskritai bėgu ir pirksiu, dabar aš į studiją. Aš 250 video nufilmavau, kiek ir turėtų būt. Okei, okay, o aš perku visas kameras iš eilės, kuriuo esu praleidęs. Nepirkęs. Neaišku. Tai jau už 18 milijonų, už 20 milijonų ir už 37 milijonus. Bet aš noriu paimti savo kamerą. Montuoju video. Okay. 3 subscriberiai, 3, 4 subscriberiai didėja. Tai vadinasi, kompo problema buvo. Dabar geras kompas. Tai vat. O aš perku visus kompus žaidime. O tu galėtum nusipirkti kompą su 4 monitoriais, net kur yra? Tai aš turiu su 6 monitoriais. Kiek? O, nu gerai, tau sekasi.
Žiūrėk, pabandysiu aš tau numesti treidą, gal pavyks kokį nors kompą persiųst. Tu sutik. Ai, ne, negaliu, sorry. Neleidžia. Ir beveik žaidime visi kompiuteriai yra supirkti. Oh my god, ir aš juos visus sustatysiu. Pas save šydo namuose. Man inventorius... Aš taupau! Žinai, kam aš taupau dabar? Na. Kamerai, va dabar kurią pamačiau tokią kamerą. Žinai, kur tokias seniau buvo atlenkiamos kameros? Na. Aš taupau šitai kamerai, kai jinai kainuoja 418 dolerių, aš ją turiu turėti. Okay. Tai žodžiu, aš dabar varau į šį studiją, nu, man atrodo, varau į savo studiją, viską išimsiu kokius, nu, čia mano poilsio kambarys. A, tu ką, varai į savo namus? Ne, varau į šį, nu, ten, kur galima susitaikyti. O man įmanoma, o man galima, pavyzdžiui, pas tave namuose tavo kompą montuot video? Man atrodo, kad ne. Nežinau kodėl. Va, dabar aš jau montuoju video, jau daug pinigų turiu. Okei, o aš atvarau į savo namus, kaip dažnai youtuberiai daro, tai tiesiog pasistato kompus. Tai dabar aš turiu tokią naują didelę erdvę, kur dėsiu savo kompiuterius, visus, kuriuos esu nusipirkęs. Tada galėsim kėdą. Nu va, dabar aš jau pinigų. Turiu pakankamai pinigų nusipirkti naujai kamerai. Pagaliau sveikinu naują kamerą. Dabar bėgu dabar nusipirktą kamerą, nes aš labai jos norėjau. Okei, o aš žiauriai užsiknisau statyti kompiuterius. Nes pas mane jau žiauriai daug. O kiek tu jų turi? Kai baigsiu, tu, aš tau pasakysiu ateik pas mane ir tu iš vis išprotėsi. Gerai, ateinu. Dar neatei, kad aš tau biškį vėliau pasakysiu, kada ateit, gerai? Kai sustatysiu visus kompus pas tavęs žaidime, tada galėsi ateit, gerai? Dar viena mygtukas, tai pastatom jį. Aišku, sorry, kad neteisingai pastačiau. Pum. Ir pum. Dabar varau... Aš bėgu pas tave į namus, aš negaliu nusipirkti kameros, man neleidžia, aš mygu tiesiog. Gal užgličino. Kur tavo namai yra, palauk? Palauk, dar neik pas mane, aš noriu supirkti viską. Gerai? Gerai. Gerai, einam į studiją. Opa, aš atėjau į parduotuvę krėsimą. Tai ten itemų parduotuvė. Pažiūrėjau, pamokinkit FunGame Club mokintis. Atskirti itemų parduotuvę nuo kompiuterių parduotuvės. Tai dėl prikolo pasakiau. Okei, jau aš turiu visus kompus, turiu du senus kompus, kurie yra patys pirmieji, su kuriais tik taip pradėjau montuoti. Gal net iš turiu kompų, kurių iš vis net nemontavau, tai duokim jiem pagarbą. Stovėti namuose, nes jie tikrai geri. Jūs net supelytė. Viso, FunGame Club gali ateit pas mane ir pamatyti... Bėgu! Pum. Viskas. Aš didžiuoju savo kolekciją. Aš atėjau pas tave namus, ar ne? Dar netėjai. Ai, aš atėjau į muziką. A, kur tavo namai dar? Parodyk manus jūs. Man atrodo, aš pamėčiau jau. Įeik ant trijų žmogaliukų ir surask mano Niką. Ai, va, atsiminiau, mama, Nikas yra vis. Tu, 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 tu,
Čia visi kompo žaidime. Pala, tu man dabar... tu... Aš neturiu ką sakyti. Taip, šitas kompas, su kuriuo aš montuoju, o čia visi kompai, kuriuos supirkau žaidime. Taip, visi. O tai gal galėtum ir man persius kompą? Sakau, aš galėsiu pažiūrėti šitą video, kad aš tau va dabar metu treidus. Štai, priimk treidą. A ką man spaus, decline ar accept? Accept. Ir kaip matai... Ir ką dabar man mygti? Nieko nemyk, aš tau pamatysi video, kad pas mane nieko nėra. Ir aš tu negaliu mesti. Bet, ką aš galiu tikrai padaryti, manau, gal ne, kad einam į itemų parduotuvę ir aš galbūt nusipirksiu, gal tau tualetą nupirkti? Ne, man reikia kompo. Kompo, sorry, negaliu persiūst. Nu įdomius, fainius daiktus nusipirksiu. Okei, žinok, perku žiūri įdomius gerus daiktus. Aš tau... Tai jo, aš irgi. Fun Game Club nusiūsiu tualetą, nes tu jau kiek laiko nenuėjai į tualetą. Bet man tualetą irgi man kompo reikia. Nu, žinok, dėl kompo padėti negaliu. Štai, prašau, tualetas. Reidį spausk, not reid. Va, ir gavai tualetą? Aš noriu kompo, įmanoma. Aš pasakau, pamatysi vaizdo įrašą, kad kompo tau sorry negaliu persiūst. O tai, pavyzdžiui, ir kamerą gal kai gali? Nu, pamatysi vaizdo įrašą, kad aš tau negaliu persiūst, nors ir norėčiau. Nu, žodžiu, mes kodėl tokį ilgą vaizdo įrašą darau? Vien dėl to, kad po 3 minučių galėsiu pasukti tokį prizą, kad galbūt galėčiau ką nors tokį atsirakint, kas man patiktų. Tai po to pabaigoje vaizdo įrašą aš naisiu pas Fun Game Club ir pažiūrėsim, ką jis tai padarė per tą visą laiką. Nu, aš tau visokių funny dalykų esu nusipirkęs, tai... Aišku, ir creepy, bet va šitas vat mano mylimiausias. Pum. Na, aišku, ir tualetą. Tualetas greituoju būdu labai nereikalingas. Todėl, aišku, savo namuose turiu tūliką, bet galiu padaryti ir dar vieną. Vat. Tai net nežinau, ką man daryti žaidime. Aš turiu visas kameras. Dar galiu jums bet žinot... O, tu ką? Tu turi visas kameras? Taip. Ir dabar aš nusipirksiu maksimaliai vietos už visus pinigus. Dabar... O kiek tu turi pinigų? Dabar turiu 2 dolerus. Kiek turi mažai labai? Vien dėl to, kad aš išleidau ant žiauriai daug vietos, kad galėčiau daugiau filmuoti. O dabar varau užsidirbti pinigų. Noriu pasakyti tokią liūdną žinią, bet sorry, mano telefonas įsitraukė. Nu, taigi gerai. Tai dabar aš atinu pas tave. O, ne, žinai, kaip telefonė. 5%, žinok. Tai gerai, aš greitai pabaigiu montuoti video viskas. Ir parodysiu, tu eik pas save, pas mane, o aš eisiu pas tave ir pažiūrėsim, ką... Nu, tas žmogus nieko nepadaręs, tai tiesiog... O ką dabar daryti? Aš mane visiškai išsitraukiu. Tai nieko, tiesiog baigiam video ir viskas. Tai gerai, tai su jumis buvo Fun Gaming Club. Ir Game Club 2, ir ate. Taip. Yeah.